Sveiki. Tempas vis greitėja ir greitėja. Vakar užsakiau parduotuvėj žvejo kultas kai kokių prekių. Šiandien jau atvežė. Esu laimingas ir nustebęs. Žiūrėsim, kas viduj. Oho. Užpakota stipriai. Realiai man labai patiko greitis. Pažiūrėsim, ar viskas yra. Užsakinėjom vakar. Valas. Sufiks. Du vienetai. Kaip žadėta, taip ir buvo. Liuks. Užsakinėjom 3 vienetai Countdown Abashi skirtų Japonijos rinkai šlakių ir lašyčių žvejybai yra viskas tvarko ir kadangi visos tos prekės kainavo 50 eurų gavom dovaną knygą Upėtakės su dviem vobleriais Ir PVM sąskaita faktūra. Viskas tvarkoj, pretenzijų jokių nėra. Bet šitą ir šitą jau turiu. Nu, ką nors sugalvosim. Šūdo jums nežuvies. Ačiū, kad žiūrit. Iki.